Labas, Adrija. Labas, Severija. Ką prisistatom gal pradžiai? Gerai. Nu, tęs. Gerai. Esu Adrija. Ką aš darau? Ką darai? Net pati pamiršau. Vat. Nu, atsimeni, aš sakiau, gal social media managerė, norėjai prisistatyti, bet sakai, kad dar tokia nesi. Jo, iš tikrųjų, kuriu internetinį turinį Hangul mokyklos socialiniams tinklams. Tai čia toksai mano darbas buvo ir jo. O tu? Prašau. O aš save, matyt, norėčiau pradžiai pristatyti kaip vertėją iš korėjiečių į lietuvių ir iš lietuvių į korėjiečių. Tada paminėt, kad taip pat mokau korėjiečių kalbos. Ir va dabar mes šiandien susitikom tikriausiai. Ir iš pavadinimo podcast'o bus aišku, kad pakalbėt apie korėjiečių kalbą ir kultūrą, tai... Kultūrinį gyvenimą. Kultūrinį gyvenimą, tai va, tai apie Hangul mokyklą, tai va, aš esu kaip ir įkūrėja vadovė, tai... Gerai. Tai va. Važiuojam. Pirmas iki tokio formatų darom, tai bandom. Jo, bandom. Aš žinau, kad tu esi paruošus nemažai klausimų. Jo. Tai mes turim kelias temas, tai galvoju pradėti nuo kažkokios įžangos, nes tikriausiai didžioji dalis mūsų sekėjų mūsų nelabai pažįsta, nes likščioliai mes kūrim tokį labai surežisuotą turinį, reklamas labiau, tada tavo veidas daugiau mokyklą reprezentuoja. Aš tokia šiek tiek pasislėpus, tai dabar puikiai proga, man atrodo, truputį paspredinti, žodžiu, informaciją. Ok, nice. Tai tada aš gal ir norėčiau tas pirmo dalyko, ko paklaust, kaip atsirado idėja sukurti tokią Hangul mokyklą ir ką būtent tas pavadinimas reiškia. Jo, Hangul mokykla, tai gal nuo pavadinimo pradėsiu. Okay. Hangul korėjietiškai yra tiesiog korėjietiško rašto pavadinimas. Kaip abėcėlė? Kaip abėcėlė, tiesiog verčiant gaunasi korėjietiškas raštas. Okay. Tai Hangul mokykla būtų tiesiog verčiant korėjietiško rašto mokykla. Tai su ta intencija, kad mes esam korėjiečių kalbos mokykla, tai ir pasivadinom pagal abėcėlės pavadinimą. Okay. Ir kaip ta idėja kilo apskritai sukurt tokią mokyklą? Nu kaip, mokyklą sukurt kilo idėja kažkaip matyti organiškai ganėtinai. Pradžią aš pradėjau mokyti korėjiečių kalbos po savo vardu, tiesiog kaip Severija Han. Tada atsirado Severijos Han Korėjos kultūros studija. Tenai pagyvavo apie 3-4 metus ir atėjo tokia riba, kai aš nusprendžiau, kad reikia atskirti kultūrinius visus užsiėmimus nuo kalbos ir norėjau labai surinkti didesnę kolektyvą ir mokytojų ir pradėti truputėlį daugiau fokuso būtent į kalbą pačią. Daugiau kursų pasiūlyti, daugiau mokymo medžiagos sukurti ir fokusuotis būtent į kalbą, nes kai tu darai du dalykus vienu metu, kažkas dažniausiai būna nedadaryta. Tai norėjosi tokio fokuso būtent į kalbą, tai taip ir atsirado Hangul mokykla. Seniau mes egzistavom kaip Korėjos kultūros studija, tai dabar jau teko mokiniam išgyventi nemažai permainų, žodžiu, bet buvo mokinių, kurie pradėjo iš viso mokytis pas mane individualiai, tada į Korėjos kultūros studiją perėjo, dabar į Hangul mokyklą, tai žodžiu, per ilgą laiką, žodžiu, pavadinimai keičiasi, bet iš esmės turinys kaip ir likęs yra tik tai, kad, vis tikiuosi, kad tobulėja reikalai. Ok. Ir kai pradėjai tą mokyklą įkūrinėti, iš kur, netgi ir tą prieš Hangul mokyklą, kurią turėjai, kaip matei, kad yra paklausa tokiam dalykui Lietuvoje ir kaip iš vis sugalvoja va tokį, kaip reikia? Jo, tai kalbant apie paklausą, tai iš tikrųjų nežinau tiksliai, ar kiek tos paklausos yra, kiek žmonių nori mokytis korėjiečių kalbos, bet tiesiog tuo metu pastebėjau, kad apskritai nelabai yra vietų, kur galima jas mokytis, nes aš pati jaučiau stygių būdama Vilniui, besimokydama, tai mes tuo metu, kai aš pradėjau mokytis čia prieš daugiau nei 10 metų, nebuvo nieko apart Vilniaus universitete orientologijos tuo metu katedroje įkurtų kursų, tai aš ten pradėjau mokytis, bet apartų kursų, po to ten atsirado toks Džongo institutas, bet viso tai tikrai buvo labai maža pasiūla mokyklų, privačių vietų mokytis kažkur, kaip tiesiog, kaip būna anglų kalbos mokykla, taip čia korėjiečių kalbos mokykla, tiesiog nebuvo. Yeah. Aš pagalvojau, kad tikrai bus žmonių, kurie nori mokytis kažkur Vilniaus centre, senamiesty, taip pat bus, kurie nori mokytis per internetą. Tuo metu, kai apskritai pradėjau mokyti, tai buvo, žodžiu, COVID periodas, tai pradėjau mokyti apskritai per nuotolį. Yeah. Jo, po to jau atsirado fizinė lokacija ir fizinės pamokos, bet formatas buvo nuotolinis pradžiai. Aš irgi, kai pradėjau mokytis korėjiečių kalbos, kažkaip pastebėjau, kad Lietuvoje nėra tiek daug, kad būtų
iš lietuvių kalbos mokinama korėjiečių kalba, nes pati irgi mokiausi iš anglų kalbos korėjiečių kalbą. Tai irgi mačiau, kad Severijos Han tokios studijos yra kursai, dabar anglų mokykla, tai smagu prisidėti, nežinau, labai nice. Ir kitas gal klausimas būtų, kai pradėjai šitą įsteiginėti mokyklą, ar turėjai kažkokių baimių, kad nepasiseks, gal bus nesurinksi mokinių, gal nėra tokio populiarumo korėjiečių kalbos Lietuvoje? Žinai, baimės visada yra. Tai klausimas, ką tu su jom darai, ar tu leidai jom, žinai, užsibujot galvoj ir galvot, o ne, čia pas mane bus vienas mokinys. Tai bus vienas mokinys pradžiai. Pas mane iš tikrųjų buvo 2 mokiniai pradžiai. Pirmas semestras buvo rugsėjai, man atrodo, pavasarį, man atrodo, čia buvo semestras pirmas, paskelbiau registraciją, kad čia yra tokie kursai. 2 mokiniai buvo, susirinko. Aš iki dabar atsimenu, tas mokinės buvo labai stropios merginos, labai fainos ir ilgai mokėsi, man atrodo, dar 2 metus po to lankė. Tai 4 semestrus praėjo ir tai kažkaip aš galvau tuo metu, kad jeigu bus net ir vienas mokinys, it's fine, žinai, kol yra žmonių, kurie domisi, kas susidomi, kodėlgi nepabandžius. Tai aš tuo metu dar turėjau tokią motivaciją, išėjau iš darbo, dirbau verslo plėtroje, versle, su Pietų Korėja buvo susiję, tai aš ten prakišinėjau lietuviškus dalykus į Lietuvos žemelę, pardavinėjau į Korėją. Bet pajaučiau, kad ne man tie cold callai ir visi seilo taktikos ir kad vis dėlto mane domina pati korėjiečių kalba, pati Korėja, ne kiek darbas su ją ar verslas toj srity, žinai. Tai baimių kažkokių pradžioj gal buvo tokio neužtikrintumo ir iš tikrųjų iki dabar yra tas neužtikrintumas. Kiekvieną kartą, kai mes paskelbėm registraciją naujam semestrui, iš tikrųjų mes niekada nežinom, kiek mokinių susirinks. Ar aš turėsiu mokyti 4 kursus, ar aš turėsiu 1. Ir likščioliai nežinai, tiesiog susitaikai, kad tokia yra stilistika šito verslo, kad tu kiekvieną kartą nežinai, kiek bus žmonių. Tiesiog, ir jeigu negali kažko pakeisti, tiesiog nebesiparini, man atrodo. Taip pradėjau žiūrėti, stengiuosi žiūrėti. Ar kažkas tave gal turėjo kokį įkvėpimą iš Lietuvos, kažkokį gal mokytoją, arba iš Korėjos gal kažką mentorių, kad tokią dalyką sukurt? Iš tikrųjų, tai turėjau visai nemažai fainų patirčių pačioje Pietų Korėjai. Kai studijavau Vilniaus universitete, buvau su manęs išvažiavus į Seulą ir tuo metu ten mokiausi pati korėjiečių kalbos ir susidūriau su... Ten buvo iš vis nepelno siekiančios, man atrodo, organizacijos, jie mokė nemokamai tuo metu korėjiečių kalbą, nes gal jie buvo šiek tiek finansuojami valstybės. Ir susidūriau su labai smagiais mokytojais, labai tokiais užsidegusiais, atsimenu, mes sėdėdavom pamokose ir mokytumės ne gramatiką, o lyriksus. Dainų žodžius. Jo, ir per juos bandydavom kažką suprasti apie korėjiečių kalbą. Negaliu pasakyti, kad labai davė tai daug naudos, bet tam tikro kultūrinio, žinai, tokio pajautimo. Susipažinimo su korėjiečiais, su mokytojais korėjiečiais, užsidegusiais, kuriem patinka, ką jie daro. Tai turėjau tokių sąlyčio taškų, žodžiu, su fainais mokytojais. Ir aš manau, kad mane taip pat įkvėpė mano mokytojai iš vaikystės, iš mokyklos laikų, mano muzikos mokytoja Janina Karalienė. Negaliu jos nepaminėti, būtinai turėsiu mokytoją paminėti. Dabartinis džiazo mokytojas pianino. Tai labai daug, pati esu apturėjus, lankius daug fainų būrelių, būdama paauglė. Ir suaugus dabar, nes aš iki dabar lankau būrelis visokias. Pavardink. Žodžiu, lankiau šokį būrelį. Tada lankau džiazo pamokas privačiai. Pilatesas. Tai, žodžiu. Šokį? Šokį, taip. Tai va, daug, esu šiaip būrelių mėgėja, nuo vaikystės juos lankiau, nuo 5 metų, žodžiu, mane į pirmą būrelį paleido 5 metų. Tai kažkaip man apskritai patiko ta užklasinė veikla, kur mokyklai, žinai, tai ne faina, reikia ten mokytis, ten verčia sistema tą mokytis, o jau po to užklasinę veiklą tėvai, kadangi leido pasirinkti, ką noriu daryti, tai eiti būrelius, kuriuos noriu. Tai, žinai, tas matyti ir lėmė, kad turiu tokį gerą ryšį su edukacija. Tokia, užklasinė edukacija, bet matyti tai lėmė, kad turėjau fainus mokytojus, tikrai labai įkvepiančius ir šiltus, draugiškus, tai matyti tas kažkaip neatgrasė irgi nuo veiklos toj pačioje srityje. Tai tada iškart noriu paklausti, kokia tu kaip mokytoja esi, kaip save apibūdintum, kokiais 3 žodžiais?
Aš labai norėčiau būti panašiai į savo mokytojus, kuriuos turėjau, bet manau, kad aš dėja tokia nesu. Kodėl? Aš manau, kad aš esu ganėtinai griežta. Gal dėl to, kad aš vis dar jauna ir tokio maksimalizmo siekiu, bet aš manau, kad aš esu griežta mokytoja. Tikiuosi, kad esu įkvepianti ir kad su manim linksma. Okay. Tas griežtumas su linksmumu galbūt truputį, žodžiu, faitina tarpusėje, bet griežta iš tos pusės, kad prašau atsakomybės mokinių už jų, žinai, namų darbus, kad aš nepaleidžiu jų, jeigu jie ten, žodžiu, paklausiu, ką padarė namų darbam ir juos patikrinu, tai iš tos pusės aš juos, žodžiu, prižiūriu, mėgstu taip sistemiškai. Tai gal ta žodis griežta nelabai tinka, gal labiau tokia sistemiška. Jo, nes griežtas tai taip skamba truputį negatyviai. Griežtas tada toks, nežinau, no. Ne, tokia nesu, nes vis dėlto suvokiu, kad aš nesu mokyklos mokytoja, mano mokiniai yra mano klientai iš esmės, tai jeigu aš būsiu labai kažkokia nedraugiškai griežta, tai aš suprantu, kad sekančiam kurse aš sėdėsiu prie geldos sudužusias, tai vis tiek stengiuosi išlaikyti kažkokį, žinai, ir smagumą pamokų metu ir būt mandagi. Aš manau, kad aš šiaip ganėtinai esu. Aš sakyčiau. Pažįstama ganėtinai gerai. Jo, reikia paminėti gal ir tą faktą, kad mes šiaip pažįstamos visai ne per mokyklą. Tu dirbai. Aš dirbau Mirank kavinėje, kuri buvo Korėjiečių kavinė, Severijos irgi įkurta. Taip. Dirbau kaip barista ir paskui kažkaip suėjo chemija. Jo. Ir tada kažkaip perėjo vat į... Tai išėjo iš darbo ir aš pagalvojau, kad plema, kaip man faina buvo, žinai, dirbti kartu. Ir kad tu korėjiečių kalbą gerai moki ir tau patinka tas rytis. Taip mes pažiūrėjome. Gerai suėjo. Viskas. O pati, kai pradėjai mokytis korėjiečių kalbos, buvo tada jau tam Vilniaus universitete, kaip minėjai, ar prieš anksčiau tau kilo tas susidomėjimas kalba? Man kilo, matyti, tikrai prieš universitetą. Aš jau, kai pradėjau lankyti kursus Vilniaus universitete, tai jau mokėjau abėcėlę ir turėjau tokią rimtą motyvaciją mokytis. Tai pradėjau domėtis tikrai prieš ir atėjau jau tvirtai nusiteikus išmokti korėjiečių kalbą. K-popas? K-dramos? Viskas. Tikrai ne vienas dalykas. Tikrai buvo ir K-popo, ir K-dramų filmų, bet taip pat ir buvo koncertų gyvų matytų Lietuvoje. Dar prieš pradedant mokytis buvo atvažiavę Korėjos tradicinės muzikos keli, žodžiu, pansauri. Okay. Tai ir gal reikėtų tai pavadinti dainavimąją poeziją, žodžiu, tai truputį ir su kultūra turėjau tokio sąlyčio taškų gyvų ir tokią crazy kelionę į Italiją turėjau, kur labai buvo daug korėjiečių turistų ir man tuo metu atrodė, kad aš, o dieve, dar pasimokysiu aš mėnesį ir tuoj suprasiu, ką aš šneka. Aišku, taip nebuvo, tai užtrukau kelias metus, bet ta motyvacija matyti po truputį taip kilo ir dėjo kitą tašką. Pačiam universitete aš sutikai korėjiečių savo amžių draugų, su kuriais ir pradėjai tą pokalbį kažkokį megzt, ar vien tik nuvažiausiai į Korėją prasidėjo tas kalbėjimas? Turėjau progų pasipraktikuoti, teko sutikti tų vadinamų Erasmuso, žinai, studentų. Iš mentorė buvau, va. Turėjau 3 korėjiečius, po to dar 2, man atrodo, tai kelis korėjiečius prižiūrėjau. Prižiūrėjau. Čia literaliai prižiūrėjau Lietuvoje, kai jie čia buvo su mainais. Tai net ir kelios draugystės užsimezgė. Tai turėjau su kuo pasipraktikuoti kažkiek. Aš pradžiai nedrąsu, bet vis tiek bandžiau. Kažkaip mano ta motyvacija, tą kalbą pralaužti buvo didesnė negu baimė. Okay. Tiesiog matyti, buvo ta riba kažkokia tokia moralinė riba pasiekta, kad aš galvoju, kad jeigu trūks plyš, aš, žodžiu, bus. Nesvarbu, ar ten su klaidom, be klaidų, švariai, nešvariai, su akcentu, be akcentu, tiesiog žinau, kad reikia praktikuotis, nes daugiau progų nėra. Taip. Iš visų tų korėjiečių buvo ant pirštų suskaičiuoti Vilniui. Ir dabar šiaip taip. Taip. Tai yra ant pirštų suskaičiuoti, tai tų progų pakalbėti, jeigu tik būdavo, aš būtinai, žodžiu, įlyzdavau ir labą dieną, čia. Annyeonghaseyo, žinai, pabul mogojo. Tiesiog bandžiau kažką, bent sakinį. Aš atsimenu, kai aš pirmą kartą sakinį kažkai korėjietei pasakiau ir aš žiūriu ją ir galvoju, ar jinai suprato. Ir aš matau, kad jinai suprato. Ir man tą atgal atsakė ir aš tokia, viskas. Viskas čia. Jo, gerai. Tai, kai pradėjai tą kalbą mokintis, koks sunkiausias gal buvo dalykas ir koks lengviausias pagal tave
Oi, sunkiausias dalykas. Gal sunkiausias dalykas yra tai, kad vis dėlto nėra daug tarptautinių žodžių. Žodynam, žinai, mokytis. Nes jeigu pradedi mokytis kokį nors ten, nežinau, anglų, vokiečių, ispanų, kažką iš europinių kalbų, tai turim daug bendrų lotyniškų žodžių. Taip. Tuo tarpu Azijai ta tarptautinė kalba juk yra kinų kalba. Nu, neoficialiai, bet skoliniai yra iš ten. Ja. Tai žinai, tai nieko bendro, jokio sąlyčio nėra. Aš atsimenu, aš buvau atradus vieną bendrą žodį tarp lietuvių ir korėjiečių kalbos. Tai buvo žodis kita. Nu, kita. Žinai, kai yra apklausa ir ten tavo lytis, vyras, moteris, jis sako kita. Tai korėjiečių kalba irgi kita. Ir aš tada galvau, opa. Wow. Kokios sąsajos. Kokios sąsajos, jo, tai kažkaip. Tų bendrų sąlyčio taškų labai mažai, tai iš tos pusės galbūt buvo sudėtinga, o lengva, aš sakyčiau, man apskritai mokytis korėjiečių kalbos nebuvo sunku. Mano visas procesas ganėtinai sklandžiai ėjosi, kadangi motyvacija buvo didelė. Žinai, kai yra motyvacija, kai yra noras, tai tu net nejauti tų dalykų, kurie sunkus. Aš darydavau sunkius dalykus lengvai. Pavyzdžiui, kontrolinius darbus savo darydavau. Pavyzdžiui, testuodavau save. O kaip su lapeliai, žinai, ant vienos pusės lietuviškai užrašyta, ant kitos tada turi pasirašyti korėjietiškai. Tada lenki lapą, tada ten, kur korėjietiškai, tada verti lietuvių kalbą. Nu, kad prasme, žinai. Aš dariau ant lapelių kitaip, tiesiog. Taip, būtent. Bet tie, kurie išmoksta korėjiečių kalbą, jie visi, man atrodo, turi tą bendrą tašką, kad patys nori mokytis. Taip. Nežinau, man tai galbūt sunkiausias buvo dalykas, kai mokiausi korėjiečių kalbą, tai suprast, kaip patys korėjiečiai kalba. Nes atvažiavęs į Koreją, tenai visi taip greitai kalba. Ir dar į kitą miestą nuvažiuoja, ten turi savo tuos tarmes ir kaip čia saturi ir eina savo. Kai klausai, kai mokina per videkus visokius korėjiečių kalbą ar lėtai šneka, tai tada viskas eina suprast. Kai nuvažiuoji į Koreją ir tada jau realus pokalbis prasideda, tada, ne. Buvo ir man to, jo. Žinai, tik tai gal, o kur tu važiavai? Aš važiavau į Degu miestą. Tegu yra vienas iš tų miestų, kuris labiausiai tarmiškai. Tenai tikrai gal jaunesni žmonės ne taip tarmiškai šneka, bet ten tikrai yra labai blogai. Labai blogai. Jeigu tu atvažiuoji žalę, žinai, ir bandai mokytis korėjiečių tos, žinai, oficialios kalbos. Taip. Tai, žinai, mano atveju aš į Seulą važiavau. Tai tenai. Ir aš į kitus miestus tuo metu nevykau, tai man ganėtinai buvo, matyt, paprasčiau negu tau. Taip, tokios baisios patirties to, kad, žinai, kažką sako, gal su vyresniais žmonėm taip, nes ten gal, žinai, grumuloja kažką greitai šneka. Greita kalbė vis tiek korėjiečiai yra, tai iš tos pusės bet, žinai, bent jau tarmės problemos neturėjau. Taip, tai aš taip tokią, nežinau, pagalvoju, kad gal kai į Seulą nuvažiuoja, tai panašiai kaip tu Vilniui žmonės girdi kalbant lietuviškai, tai Seulė girdi taip kalbant korėjietiškai. Į Degu, kai nuvažiuoja, tai maždaug žemaitiškai kažkas tokio panašaus, kur ten taip sunku suprasti. Ir ne tik tarmė, dar turigi savo žodžius. Taip, tai tuos, wow. Kurie gali reikšti visai kitą dalyką. Nu, taip. Tai kalbant apie tokias situacijas, gal turi kokią juokingą istoriją arba įdomią, kur nesusišnekėję arba kažkaip netaip panaudoja ir... Žinai, tokių daug situacijų žymiai neturėjau, bet buvo su mano vyro močiute, jau dabar amžiną atilsį. Mes su vyru, žodžiu, atvažiavom į... Kas žino, kas nežino, mano vyras korėjietis ir jo šeima visa yra korėjietiška, tai mes atvažiavom į jo gimtąjį miestą. Ir močiutė pasitinka mus, žiūri į mane ir sako, aigu, jepuda. Nu, ir tai korėjietiškai, nors lietuviškai. Tai reiškia, o kokia tu graži, žodžiu. Taip. Jie korėjiečiai mėgsta, žodžiu, apie išvaizdą kalbėti, galvau, natūralu, kad taip sako. Ir aš ką aš jai sakau. Tai aišku, kamsamnyda, ačiū, maždaug, ačiū už komplimentą. Taip. Ir tada mane baksteli, žodžiu, Anytė sako, čia močiutė sako, kad tikriausiai esi pavargus. Aš sakiau, ką? Žodžiu, jepudei reiškia... esi pavargus. Tarmiškai. Aš iki dabar nežinau tiksliai, kaip ten. Žodžiu, labai panašiai skamba, tai toksai, žodžiu. Komplimentą priėmė. Taip. Priėmiau. Taip. Okay. Man buvo, kad aš, kai Korėjoje buvau Degu mieste ir teko važiuoti į ligoninę ir aš įsikviečiau taksi ir aš jam ten pasakau kažką, tai kad mane ten reikia tokią ir tokią ligoninę, aš ten nežinau pati. Ir mes važiuojam kažkaip labai ilgai, važiuojasi, jau virš 20 minučių, ten suka tą metriuką, aš kažkaip žiūriu į žemėlapius ir aš jam sakau,
palaukit, nu ten kažkaip, aš ten į sportoliu, čia ne ta ligoninė, jis man kažką gal sako su ta savo tarme, aš jam atgal bandau sakyti, atsiprašau, nu žodžius visą apsuka ten kelią, vėl 30 minučių atgal iki miesto centro, aš ten nesupratau, kur mes važiavom, nu bet žodžiu, paskui mane paleido ir man, kadangi aš buvau sienietė, turbūt, nežinau, tai sakė, kad viskas gerai, gali nemokėti šitą kelionę, nes čia, nu, nieko tokio svarbiausiai stengiasi korėjiečių kalbą šnekėti. Tai galvoju, nemokama kelionė. Taip, neblogai baigėsi. Tai tave nuvežė į ligoninę? Taip, nuvežė, viskas okei buvo. Tiesiog, kad ilgesnis kelias ir ten iš pradžių, tai man atrodo, jis ten keikė mane turbūt, kai aš ten pasakiau, kad ne ten važiuojam, bet, nu, paskui buvo malonus, tai nežinau. Visai, nu, išlaikė, žodžiu, man daugumą. Išlaikė, tai visai neblogai, sakyčiau. Gal norėčiau dar paklausti, ar buvo kažkas, kas erzino tave mokinantis korėjiečių kalbos? Mokinantis? Jo, pradedant mokinantis arba... Man, pavyzdžiui, erzino labai, kad kai pradėjau mokintis, daugelis video sako, kad gali nemokėti daug žodžių, bet pradedi žiūrėti serialus ir tada automatiškai viską supranti, kuo daugiau žiūri. Okay, ir man taip niekada nebūdavo, nes aš vis tiek tų žodžių nesuprantu ir gal kontekstą kažkiek gaudausi, nu, bet paskui vis tiek aš nežinau, apie ką ten pasakė 100%. Tai jau tas mane suerzino, kad visi taip kelia tokį metodą, o man jis niekada neveikdavo. Žinai, manęs gal, aš ant tokių video nebuvau pasimovus, bet aš buvau pasimovus ant kitų video. Okay. Išmoko korėjiečių kalbą per 3 mėnesius. Žinai, kas čia prancūzų per 7 dienas. Tos knygutės tokios, net seniau būdavo. Žinai, anglų kalba per 100 dienų. Jo, tai tokių video, kai aš pati pradėjau mokytis korėjiečių kalbos, buvo labai daug. Ir po to jau, kai ir pradėjau mokyti pati kitus korėjiečių kalbos, man atrodo, kad jų vis dar yra. Tokių video, kur aš švariai išmokau kalbėti korėjietiškai per 6 mėnesius. Čia nėra įmanoma. Žinai, net patys korėjiečiai neišmoksta korėjiečių kalbos per 6 mėnesius. Taip. Ta prasme, vaikas gimsta ten iki 10 metų, 10 metų praleidžia besiklausydamas. Tai tie, kurie, žinai, sako, kad aš išmokau švariai kalbėti ten per... nežinau, kelionį į lėktuve, paskaičiau knygutę kažkokią. Bet tokių, nu gerai, gal čia jau toks jau kraštutinumas, bet tikrai nemažai aš matau tų tokių clickbaitinių YouTube video, kurie, žinai, sako, kad va dabar arba pasimk šitą kursą, mane, pavyzdžiui, iki dabar erzina tokie nauji appsai. Maždaug mes naudojam AI technologijas, vienas klikas ir tu ten paspaudai ir ten ta kalba, žinai, instaliuojasi, tau galva, tau nieko ten daryti nereiks, ten pasiklausysi, žinai. Po to pamatai, kad subscriptionas labai brangus ir po to dar free trialas yra, gerai išbandai ir pamatai, kad ten visiškas šlamštas. Taip. Arba tiesiog pažadai, daug pažadų, o realiai nieko. Taip. Tai... Kiek laiko tada sakytum, kad užtrunka išmokti korėjiečių kalbą? Žinai, labai priklauso nuo žmogaus matyti ir priklauso nuo to, kiek tu dedi pastangų. Tai man, kad aš išmokčiau korėjiečių kalbą, ganėtinai laisvai šnekėti, kad galėčiau susikalbėti gatvėje, tokia, žodžiu, kad tapčiau street smart, man užtruko apie 2 metus. Apie 2 metus. Jo, bet tokio daug intensyvaus darbo. Kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną po 2-3 valandas, taip, mes apie tai kalbam, apie tokius kiekius. Ir čia valandų. Savo mokymuose, ar čia su kursais, ar čia su mokytojais? Tai tame tarpe aš ir kursus lankiau, bet kursai ėjo labai lėtai, iš tikrųjų, ir kursuose kažkaip daug aš nepasisėmiau iš jų, nes ir kolegos galbūt, kurie kartu mokėsi, labai lėtai ėjo medžiagą, aš norėjau, žinai, iš karto greit viską. Ateidavau, atsimenu, ateinu viena padarius namų darbus, ateinu viena išmokus ne tik tos žodžius, kurių prašė, bet ir jų sinonimus, o tuo tarpu kolegos vis taip dar ir neišmoko, žinai, skaityti. Nu, visi, žinai, mokiniai turi skirtingas motivacijas, skirtingus tempus mokymosi, tai iš tos pusės, aišku, ta ir sistema, kurioje mokiausi, gal nebuvo pati geriausia ir vadovėlis, bet vis tiek esu dėkinga už tos kursus, nes jie man vis tiek davė, žinai, pagrindą. Tai gerai, kad lankiau juos, vis tiek nesigailiu, kad lankiau tos kursus, nes aš gavau medžiagą, aš galėjau pasiskaityti, taisyklės turėjau, o priedo to dar pati mokiausi po tas 2-3 valandas, ko tikrai neprašė ir nereikėjo daryti, tiesiog savo malonumui. Taip. Nu taip, nuo kiekvieno priklauso, žinoma, jeigu įdėsi daugiau darbo, tai greičiau ir išmoksi. Ir kokią svarbą korėjiečių kalbos mokėjimas turi pačioj Korėjoj, kai nuvyksti? Ar ją reikia mokėti, ar įsiversi su vertėju, ar, nežinau, susikalbėsi gestų kalba? Nu, žinai, yra 2 tipai žmonių, sakyčiau, yra realistai ir tada visi kiti.
Tai tie visi kiti sako, kad galima ir su anglų kalba išgyventi ir kad kai aš keliavau tas 3 dienas Pietų Korėjai, neturėjau problemų su anglų kalba. Nu, bet mes kalbam apie, jeigu klausimas yra apie tai, ar gyvenant kasdien, nu, taip sakant, kalbant apie kasdienybę, reikia korėjiečių kalbos, atsakymas vienareikšmiškai taip. Reikia ir frazių būtinų, reikia ir būtinai skaityti, nes gali būti, kad tas pats tavo McDonald's užsakymas, kur hamburgeris hamburgo, cheese hamburger bus, žinai, parašytas per korėjietišką raštą. Taip. Nors tu užtektų vien raštą mokėt, kad galėtum užsisakyti, nes tas užsakymas iš tikrųjų yra angliškas, tiesiog jis parašytas per korėjietišką abėcėlę. Tai būtinai reikia raštą mokėti, bet ir kalbą reikia taip pat mokėti, nes tik tai kažkokiose, žinai, jaunimo vietose ar kažkokiose franšizėse galima angliškai susikalbėti, ar ten su kažkokiais atsitiktinai anglų kalbą gerai mokančiai žmonėm, bet iš esmės būtina mokėti korėjiečių kalbą, jeigu nori ten gyventi, integruotis ir jaustis kažkaip saugiai, nes, pavyzdžiui, nei ligoniniai, nei policijai nieks nekalba angliškai. Nu, mes nekalbam apie tuos vienetus išskirtinius žmonės, bet bendrai apie sistemą paėmus, tai nėra jinai pritaikyta užsieniečiam, net ir pildant formas kokias ar kažką tikrai reikia. Taip, visiškai sutinku. Taip. Kai atvykai į Korėją ir pradėjai kalbėti korėjiečių kalbą, jau turėjai pokalbius, kaip patys korėjiečiai reagavo į tai? Ar jie buvo šokiruoti, ar jie tokie, okei, nice. Žinai, man atrodo, mes Korėjai lankomės labai skirtingais laikotarpiais. Taip. Aš nuvykau dar prieš K-popui, tampant populiarių dalykų čia vakarų pasaulyje, 2015 metais, čia kai BTS tik tai prasidėjo, pirmas dainas leis, dar nebuvo vakaruose žinomi. Tai kai atvykau ten ir jau mokėjau kalbą, tai buvo daug šoko iš vietinių, tai taip, hangmal čarasinėjo, žinai, tokio viso reikalo, arba buvo daug ir tokių nustembančių ir išsigandusių žmonių, galvodami, kad gal aš kažką čia, žodžiu, užsimaskavau slaptą agentę, nežinau, ką ten įsivaizdavo, bet būdavo momentų, kad ateini į Pyeonijam, tai čia tas convenience store, tas narvesenas korėjietiškas, žodžiu, ateini. Dar net nepradedant šnekėti, jokia kalba jie jau pasislėpdavo už prekystalio. Jo, ir tai buvo. Tai aš ateinu ir staiga dingsta darbuotojai visi. Iš baimės, kad jiem reikės angliškai šnekėti. Aišku, jeigu korėjietiškai pradedi šnekėti, viskas okei, jie kažkaip pripranta prie tos idėjos ir, žinai. Taip. Gerai, bet tuo metu, kai aš pirmą kartą lankiausi, tikrai jiems buvo šokas. Jiems buvo šokas ir dalis atsisakė korėjietiškai šnekėti, nes galvoja, kad kažkas čia nesueina galai, kažkas čia blogai, kažkas čia ne taip. Bet šiaip bendrai paėmus, tai draugiškai buvau priimta ir su manim kalbėjo korėjietiškai, nes jie patys kitaip nemoka, tai ten vienintelis būdas kalbėti ir buvo korėjiečių kalba. Jo, aš kai važiavau, tai man žiauriai patiko korėjiečių reakcijos, nes kaip žinai, jos yra labai dramatiškos tokios, tai labiausiai būdavo taip juokingiausia, kad aš pasakau tik tai sveiki, mano vardas toks ir toks, ir jie tada, eik tu savo, tu čia korėjiečių genijus, ta prasme, tu čia taip gerai varai, aš dar nieko nepasakiau, bet ačiū, aš priimsiu tą dalyką, tai tokia juokinga reakcija. Būna. Dažnai tai būna, jie dažniausiai, taip, žinai, dramatiškai priema. Šiaip reakcijų žmonės, jie moka labai gerai, žinai, ką nors pasakoja ir jie visą laiką atreaguoja. Ne, jo. Ne, wow, hei, vat, taip, būdavo tokių. O vat mane tos reakcijos kaip ir šokiravo, kai nuvažiavusi į Korėją, nes tokių pas mus dalykų nėra. Tai ar buvo tave kažkas šokiravo atvykus į Korėją, kažkoks kultūrinis šokas ar šiaip kokie dalykai, ką jie... Žinai, buvo toks, kur šokas buvo mano vyrui labiau. Mes buvom, man atrodo, Busane ir ėjom per kažkokį tiltą, žodžiu, prie pliaže ir mes su vyru tiesiog kalbamės apie kažkokius kasdienius dalykus ir tokia porelė eina pagyvenusių žmonių, žinai, vyras su žmona ir jie išgirdo mūsų pokalbį, jie atsisuka, žinai, viens į kitą ir tas vyras taip ganėtinai sako, pažiūrėk, čia korėjietė atrodo kaip užsienietė. Oho, mes taip dėjom žvengi, žinai, kas čia per toks, ne tai, kad gerai korėjietiškai šnekantis užsienietis, žinai, ne, čia, matyt, čia yra korėjietė, kuri vat atrodo taip keistai, žinai. Pažiūrėk, kaip keistai atrodo šitas žmogus, nu kodėl, maždaug. Tai šitas, tai buvo didžiulis komplimentas, bet tiesiog keistas reasoningas pa žmogų galvoju, sakyčiau, kad pirmiau nekalbau, žinai, bet... Jo, tai toks vyrui, nežinau, labai jam buvo juokinga išgirsti tai.
O man šokų, žinai, dar ir be kalbos visokių įvairių Taip. šokų, tai tokių šokų aišku, kad yra. Pavyzdžiui, kokiu. Nu, galbūt man pradžiai buvo neaišku, kaip įeiti reikia į patalpas. Okay. Mygtuku, žinai, kad paspaudi mygtuką. Taip, taip. Ir tik tada duris atsidaro, nes pas mus, jeigu yra koks nors Akropolis ar Narvesinas, tai automatiškai tiesiog atsiveria duris. Taip. O Korėjai dažniausiai yra tas mygtukas, kur tu paspaudi ir tada jos automatiškai atsidaro. Taip, taip. Aš atsimenu, kažkada į Taiso bandžiau įeiti. Žiūriu, įeina vienas, eina kitas. Aš prieinu durų, neatsidaro. Aš galvoju, čia jos gal tik tai koriečius, žinai, skanuoja. Okay. Aš galvoju, kaip jai, nesuprantu, kas yra, kodėl man neatsidaro duris, kodėl visiems atsidaro. Tai aš pradėjau tą stebėti žmonės. Tada iš šono pajau, žiūriu, mygtukas spaudžia. Žinai, ant pirmų dienų toksai buvo reikalas. Tai jo, tai buvo toksai, kad reikėjo pasimokyti dalykų, kaip viskas veikia. Tada išmokti, kad yra žodis maišelis, daug įvairių būtų. Bungtų, bungdži, žinai, jie turi daug būdų paklausti, ar tau reikia maišelio, kad įskaitai. Tai jo, teko irgi žodyną greitai praplėsti sinonimais. Nu ir, žinai, dabar gerai net neatsimenu, Korėja tapo iš tikrųjų tokia savo šalim per tą laiką, kad jau dabar prisimint, kas ten, žinai, prieš 10 metų šokiravo, yra sunku. Žinau, kad tikrai kas šokiravo, gal buvo transportas, kad pėsčiųjų nepraleidžia mašinos. O aš irgi norėjau šitą sakyti. Ir kad mažose, siaurose gatvėse nėra šaligatvių. Ir kad tu eini tiesiog keliu ir jeigu važiuoja mašina, tai tu turi trauktis, o ne mašina turi, žinai, sustoti. Jeigu tu eisit, tai tiesiog nutrenks. Plius ir tada tie labai daug mopedų. Mopedai, taip. Delivery, kaip jie ten pristatinėja. Kurjeriai visokie. Kurjeriai ir... Žiauriai daug ir jie, žodžiu, bet kaip vairuoja ir per raudonas važinėja. Ir jie dar važiuoja per raudoną šviesą, per pėsčių. Nu, žodžiu, jie elgiasi tarp mašinos ir žmogaus. Kaip nori, taip važiuoja. Bet tiesą sakant, dabar mes ir Vilniui turim šitą problemą. Pasakyčiau, kad Bolto kurjeriai dabar irgi. Jie kada nori yra mašinos, kada nori jie yra pėstieji, žodžiu. Su tais tokiais storom padangom. Nu, panašiai darosi ir čia. Kad net šaltų maistas, tai todėl režu. Okay. Tai dar kalbant apie pačią korėjiečių kalbą, ar turi kokių patarimų, kurie nori pradėti mokytis korėjiečių kalbos? Kokių būtent? Kaip ją pradėti be hangul mokyklos kol kas? Ar turi kažkokių tai patarimų, kaip tu mokėsi, pavyzdžiui, kaip tą lapelį lankstėjai ir žodžius rašėjai? Patarimų tai tikriausiai visai daug turiu, bet žinai, dabar vis prisiminti visus tokį sąrašiuką neturiu su savim, bet sakyčiau, kad pradžiai tai motyvacija yra aiški, nes kartais yra, pas mus ateina mokinių, kurie sako, galima pas jūs tik pabandyti, aš noriu pasižiūrėti, ar man kalba patinka. Tai tokie būna oportunistų, žodžiu, mokinių, tai sakyčiau, kad tokia motyvacija nėra visai ilgalaikė, tai galbūt prieš krentant į kalbą, prieš pradedant kursus, būtų gerai išsiaiškinti, bent jau atsakyti savo klausimą, ar tau patinka korėjiečių kalba. Mes nekalbam apie jos mokymąsi, bet šiaip kaip kalba, kaip kultūra, ar tau patinka. Tada kitas momentas, dėl ko patinka. Žiūrėk, kokie tavo tikslai. Jeigu tu, reikia leisti savo pasvajot, pasvarstyti, žinai, dėl ko aš pradedu mokytis, ar dėl to, kad noriu ten išvažiuoti studijuoti, ar dėl to, kad dirbti, ar dėl to, kad šiaip noriu iš lingvistinės pusės mane traukia ta kalba ir gražiai skamba, ar nežinau, ar dar kažkokios priežastys. Tai atsakyti savo į tokius klausimus, nes tada juos atsakant bus aišku, ką daryti toliau, ar eiti kursus, o galbūt nešvaistyti laiko ir tiesiog pasitenkintais angliškais subtitrais ir žinai, žiūrėti toliau serialus, jeigu tikslas yra tik serialai, tai, žinai, gal neverta kankintis. Taip. Tai atsakyti savo iš tus klausimus, toks pasiruošimas, žinai, būtų. Moralinis pasiruošimas. Jo, pribrendimas. Nešokti taip, va čia vieną dieną atsikėliau, galvoju, gal visai smagu būtų pabandyti. Aišku, gali būti ir taip, nesakau, kad reikia dabar, žinai, uždėti kažkokį baną žmonėm, kurie tiesiog nusprendė random pabandyti pasimokyti korėjiečių kalbos, bet aišku, ilgalaikiškiau būtų turėti tos tikslus, turėti aiškę motyvaciją. Aš dar irgi galvoju, kad gal, kaip aš pati pradėjau, tai irgi norėjau tiesiog, man patiko ten tie rašyti tiesiog simboliai, jo. Man patiko, kaip juos rašo ten per visokius ASMR videkus. Tai galvoju, gerai, pati pažiūrėsiu video, išmoksiu, pradėjau rašyti, tada pradėjau kažką žiūrėti, tada kažkaip gražiai skamba, tada kultūra, kažkaip išsiplečia. Ir aš irgi sutikčiau su tavim, kad ta motyvacija turi būti kažkokia tai gilesnė negu tiesiog, čia, just for fun.
Gali tai būti, aišku, bet jo. ilgesniam laikui, kad tą kalbą vis tiek tu ilgai mokysiesi ir tau reikės įdėti ją pastangų, kad jinai to taip greit neatsibostų, vis tiek turi būti kažkokia ta vidinė motyvacija, kad tęsti. Taip, kad atlaikyti sunkumus, žinai, nes pirmą lygį baigti nėra taip sunku, nes tu jauti labai didelį progresą. Tarkim, pirmam lygiai, kai tu ateini, nuliniam lygiai, sakykim, ne? Tu ateini nieko nežinodamas ir tu išeini jau galėdamas papasakoti apie kasdienybę, kas tu esi, kas tau patinka. Žinai, kai tu ateini kokį 4 lygį ir po to 5, 6, tai ten jau to progreso taip nebesijaučia, nes tu atėjai mokantis pasakyti, kas tu esi ir išeini toliau mokantis pasakyti, kas tu esi. Tik tai dasideda keli, žinai, Taip, gramatikos, kažkas, tai taip ilgalaikiškai žiūrint į šitą procesą, tos motyvacijos reikia dar iš naujo ieškoti ir pačioj eigoje. Tai nėra taip, kad užtenka tik pirminio kažkokio, žinai, variklio, kuris pastumėtų pradėti, bet reikia žinoti ir tą, kad šitas procesas bus ilgas ir sunkus. Nesakau, kad jisai kažkoks neįdomus ar nemotyvuojantis, bet jisai tikrai bus ilgas, faktas, ir reikalaus pastangų. Tai tai ne, ir kai susiduri su sunkumais, irgi nebijot pripažinti, kad šio periodo yra sunku ir pasiieškoti kažkokių kitų galbūt būdų mokytis. Tai dar kas būna motyvuoja, tai keitimas mokytojų, keitimas programų, keitimas mokymosi būdų. Tai, žinai, ir dėl to mes mokykloje irgi turim įvairių mokytojų, turim ir gimtakalbių, korėjiečių mokytojų, turim ir lietuvės mokytojas tam, kad pavarijuot, žinai, kad mokiniai turėtų įvairesnių būdų pasimokyti. Taip pat svarbu ir pripažinti silpnasias vietas, nes vis laiką kiekvienam yra skirtingai. Vieniem rašinėliai yra žiauriai bjauru ir sunku ir nepatinka, kitiem yra kalbėjimas, žinai, silpnoji vieta. Tai visi turi savo, žinai, sugebėti ir save įsivertinti irgi. Tai padeda nepamest to procento, nes kai tu jau, žinai, būna, jeigu numeti, ten pradedi mažiau domėtis, pradedi nebelankyti pamokų, pradedi atsilikti ir tada labai lengva mest pasidaro. Nes grįžti po pertraukos, tai irgi čia tokia problema pas mus į mokyklą irgi būna suaugę žmonės, žinai, kurie turi darbus, turi vaikus, turi gyvenimą ir atsitinka tas gyvenimas, nutrūksta pamokos ir nebelanko, pavyzdžiui, mėnesis iškrenta dėl kažko, tai po to grįžtam pasunku. Nes jautiesi, kad jau nebemoki ir sunkiau grįžti tas pačias vėžes. Taip. Bet galima grįžti, tiesiog reikia prisėsti ir išmokti ir paskaityti tas taisyklės ir padaryti namų darbų, žinai, nes mes atsiunčiam, kas buvo praeita ir panašiai. Bet tai vėl grįžta prie motyvacijos, kad tu turi būti motyvacija. Taip. Ar turi mėgstamiausią korėjietišką žodį arba frazę? Žinai, gal nelabai. Čia toks tipinis interviu klausimas. Taip, norėjau paklausyti būtent. Man patinka korėjietiški tie visi trumpi jaustukai. Malang ir panašiai. Ungi, žinai, ir panašiai. Kurie nelabai turi kažkokių prasmių lietuvių kalboje. Jie išreiškia, pavyzdžiui, tekstūrą. Ypač apie maistą yra daug išsireiškimų. Čiulgi. Žinai, tokie. Ir, pavyzdžiui, reiškia gumiška. Kaip tu, kad tai krimst. Guminuko tekstūra. Arba, kai tu valgai, kramtai ir tu jauti burnoje guminuko tekstūrą, kažkokią tokią, ir tas jausmas, tas garsas, kuris ateina, yra tas čiulgi, ir tu pabandyk išversti. Tokių neina gal labai. Tokių keistų jaustukų, žodžiu, korėjiečiai turi, tai faina, kad egzistuoja toks dalykas. Faina jį įsireikšti. Ir šiaip žodynas toksai, kaip pasakyt, net negražesnis, bet tiesiog gali save visokiom reikšmėm įsireikšti. Jo, žinai, lietuvių kalba, kad ir kokia jinai faina bebūtų, jinai neturi, tarkim, tokių jaustukų. Tai tu tiesiog tavo suvokimas apie pasaulį, apie jutimus, apie skonius, plečiasi, kai išmoksti korėjiečių. Irgi kitas kalbas lygiai taip pat matyti, tiesiog su korėjiečių kalba, jie, kadangi turi daug tokių žodžių, tai prasiplečia kažkoks toks suvokimas apie dalykus. Turi ir fainų skirtingų emocijų negu, žinai, lietuviai. Turime ir mes daug žodžių išreikšti tam tikras jausmus, emocijas, jutimus. Korėjiečiai turi tapada. Frustrated. O lietuviškai, nelabai. Aš nežinočiau, kaip išversti. Mano gal mėgstamiausia būtų kipalio. Nes vienas įgy buvau labai pavargus po darbo ir mano korėjietė draugė sako, tai tau visiškai kipalio. Aš sakau, jo.
pavargęs kažkas panašaus. Jo, kad išblėsus energiją. Išblėsus energiją, jo. Praradus energiją. Jo. Bet tai skamba, kadangi tai išsireiškimas, tai skamba taip labai fainai, korėjietiškai, o lietuviškai tai be energijos neskamba labai taip. Be energijos. Jo. Tai gerai. Tada dar norėčiau prieiti prie gyvenimo pačioj Korėjoje. Tai kai nuvykai į Korėją pirmą sykį, sakai, kad jauteisi, kad visi draugiškai su tavim ir panašiai, bet ar vis tiek jauteisi priimta į tą visuomenę, ar labiau tokia, koks buvo jausmas kaip užsienietei Korėjai? Tai pradžioje, kai aš su mainais vykau, tai tikrai nebuvo jausmo, kad aš ten, žinai, per pusmetį neįmanoma integruotis. Taip. Ir būnant studentė, tai žinai, ir kiti korėjiečiai studentai, kurie su manim kartu paskaitas lankė į mus, tuos Erasmusininkus, žiūrėjo kaip į atvykstančius ir išvykstančius toj pat. Tai nėjo į draugystės ir mes jiems matyti atrodėm kaip kosmosas, kaip eiliniai praeiviai. Ir dar kažkiek kitoniški eiliniai praeiviai. Tai buvo sunku susirasti draugų ir kažkaip užmegzti santykius, nes buvo, kas norėdavo draugautis, bet dažniausiai būdavo iš kitų, žinai, tikslų. Pavyzdžiui, anglų kalba, jie norėdavo iš manęs angliškai išmokti. Ir negaliu pasakyti, kad pabuvus pusmetį mainų studentai įmanoma būtų į Korėją integruotis. Kitas reikalas jau yra atvykus į Korėją jau kaip žinai, kaip žmona, kaip korėjiečio žmona, tai jau kitas statusas, kiti reikalai, staiga atsiranda šeima, tai natūralu, kad jau lengviau atsiranda ir žmonės, tu kažkam rūpi, tau kažkas rūpi ir kitas jau visiškai reikalas. Vis tiek, aišku, tave priima kaip užsienietė, kad ir, bet ir teisingai, ta prasme, jie net turi ir negali ir nėra prasmės jiems žiūrėti mane kaip į korėjietę, nes aš ir, kad ir kaip gerai šnekėčiau korėjietiškai, aš vis tiek išlieku lietuvė, vis tiek išlieku užsienietė ir reikia to nepamiršti, nes jeigu, tarkim, o tą pamiršti tampa sunku, kai jau tu esi priimama šeimos, žinai, jiem irgi atrodo, kad tik veidas kažkoks kitoks, žinai, atrodo, gali susišnekėti, bet reikia vis dėlto nepamiršti, kad taip, žodžiais mes susišnekam, bet kultūriniai aspektai vis tiek lieka, vis tiek aš lieku lietuvė, aš staiga netampu korėjietė, tai, žinai, tas aspektas gali sukur daug tokių nesusipratimų tarpusavyje. Tai, integracija yra sunkus dalykas, bet kokioj šalyje, aš manau, kad nelabai aš asmeniškai, čia mano subjektyvi nuomonė, aš nelabai tikiu pilna integracija kitose šalyse, jeigu tu esi suaugęs, atvažiuoji suaugęs kitą šalį, net ir išmokęs kalbą, tu vis tiek, ypatingai jeigu tavo dar rasė kita, taip, tu prie didžiosios daugumos, jeigu nepritampi pagal rasę, tai kad ir kaip, žinai, kad ir kaip gerai šnekėtum korėjietiškai ar lietuviškai, vis tiek visuomenė, vis tiek pirmą kartą, kai su žmogum susitinki, tu vietiniais vis tiek turės tą pačią reakciją. O, iš kur atvykai, kiek čia būsi, kada išvažiuoji. Taip. Deja. Kad ir gyventum ten. Tai, žinai, ir pagal savo vyro matau, ir pagal užsieniečius, kurie Lietuvoje gyvena, ir užsieniečius, kurie gyvena Korėjoje, tai emigracija apskritai yra sunkus dalykas. Aš manau, kad normaliai integruojasi tik tie, kurie jau ten gimsta. Kurie gimsta, užauga, baigia mokyklas ir turi savo socialinį ratą. Tai jo, bet integracija yra sudėtingas dalykas. Yra kažkokių gal laimės istorijų, sėkmingų istorijų. Gal yra žmonių, kurie taip giliai nežiūri dalykus ir jeigu jie ten turi kelis draugus, jie sako, kad jie pilnai integravęs ir viskas yra okei. Bet aš nesu ta paprasta mergaitė, kuri ten paviršutiniškai žiūrėtų dalykus su savo psichologijos išsilavinimu. Tai taip iš truputį nuotolio žiūrint, iš atstumo žiūrint, matosi, kad, tai yra didelis dalykas emigracija. Okay. Tai kokių dar gal turi kažkokių mitų arba įsitikinimų, kuriuos galbūt kiti žmonės turi apie gyvenimą Korėjoje? Apie gyvenimą Korėjoje, tai yra tokių žmonių, kurie galvoja, kad ten korėjiečių kalbos nereikia. Bet čia gal tai mūsų lietuvių arba europiečių nelabai liečia, čia labiau yra galbūt amerikiečių skurtas mitas, kad dėl to, kad ten yra jų bazės, jų armija, tai jie gal savam burbule užsisuka ir jiems ten patogu gyvena tose savo savotiškose getuose, Itaewоnas, žinai, ir panašiai. Ir jie gal išvengia kažkaip tos integracijos į Korėjos kultūrą, jie vis tiek lieka toje amerikoniškoje aplinkoje ir jie sako, kad viskas gerai. Tada dar mitų apie,
Nežinau, aš kažkaip, žinai, nuo pat pradžių, kai važiavau Koreją, neturėjau labai daug kažkokių lūkesčių ir įsivaizdavimo apie Koreją, kad jinai ten kažkokia svajonių šalis. Taip, jinai buvo mano svajonių šalis, kad aš joje norėjau apsilankyti, pamatyti, susipažinti, bet ne tai, kad ten, o dieve, ten visi žmonės kaip kažkokie angelai, ar ten kaip dramos, žinai, kad ten princas ant balto žirgo atjos, su jachta nuplukdins ten Maldyvus. Nu, žodžiu, tokių kažkokių, žinai, iliuzijų neturėjau ir vis dėlto, kad tu žiūri Bollywoodą, Hollywoodą, Korejavoodą, tu supranti, kad tai yra filmai, tai yra pasakos. Bet negaliu pasakyti, kad nėra žmonių, kurie ir gyvena tokius gyvenimus. Tikrai visaip yra. Tai yra, kam išsipildo tos svajonės ir sutinka kažkokius žmonės ar tampa kažkuom tenais, bet labai nuo žmogaus priklauso ir su kuo susidraugauji priklauso, kaip atrodys savo gyvenimas. Bet galbūt ko aš nesitikėjau, kad korėjiečiai bus tokie, žinai, monolitiški, kad jie turi dalykus, kad jeigu ateina kažkoks trendas į Koreją ir kad visi masiškai jo seks. Taip. Kad, pavyzdžiui, jeigu patinka, jeigu mašina, tai arba balta, arba juoda. Nėra kitos spalvos mašinos. Jeigu kelnes, tai baltas arba juodas, arba džinsai. Rūbai tik juodi balti. Nu, tokio, žinai, nėra kažkokių tarpinių spalvų, truputį jie taip juodo-balta, žinai. Bet tas kažkoks dalykas. Neutralios spalvos dar irgi būna. Neutralios spalvos, bet, žinai, taip, jeigu kažkas pradeda boomint, trendint, tai jie tiesiog masiškai tampa to trendo aukom ir jie pradeda, tai pas mus Lietuvoje, tarkim, čia dabar buvo šitas lebubų, žinai, lebubų trendas, tai, nu, tikrai ne kiekviena Vilnietė, ne kiekviena lietuvė dabar su lebubu ant savo tašės. Taip. Bet Korėjoje, jeigu būtų lebubų, dabar girdėjau, kad ir yra lebubų trendas, tai, nu, kiekviena turi turėti, nu, ar kas antra, žinai. Nu, kad čia, kai vat ateina kažkas, tai pas juos tiesiog masiškai pasireiškia tas dalykas. Tai neveltui daug, žinai, lietuvių verslų bando tapti trendais Korėjai, nes tai reikštų didžiulę rinką. Nes, tarkim, jeigu tu Lietuvoje tampi, kabutėse, populiariu, tai tik kažkokia visuomenės dalis tavo produktą ten pradeda, žinai, pirkti. Bet jeigu Korėjai tu tampi populiariu, tai yra kitas reikalas, nes supranti, kad tu populiacijos didžiulį gabalą atsikasi ir jie tą produktą pirks. Tai čia toksai, žinai, šitos pusės gal šokas buvo, kad jiems taip svarbu tai, kas tuo metu populiaru ir kad jie tuo seka šventai. Jo, aš gal mačiau tą labiau ant šukuosenų merginų arba vaikinų, kurie turi visiškai, ta prasme, tos pačios šukuosenos per visus eina. Tai taip įdomu net pažiūrėti, net ir plaukų spalva, tik tai Hongdae gal kokioj pamatysi išskirtinumų, bet visur yra labai panašiai. Tai gerai tu sakai. Su plaukais, tiesa, su rankinukais, taip su bateliais, laiveliai, ten, žinai, merginų ir jie ten tiesiog visą laiką tie patys. Na taip. Jo. Arba ten kažkokios maikutės tuo metu, jeigu ten tik tokio ir ne kitokio kirpimo maikutės populiarios buvo, toks, ne kaip mano, pavyzdžiui, dabar tiesi, o toks įstriža, žinai. Įstriža kirpimo ir tuo metu aš atsimenu, ir dar buvo patrumpintas kelnes, nu, kad kulniukas kelių matosi, ne kelius, prašau, kulno, nu, kulno dalies, žodžiu, matosi kulniukas. Tai da visi buvo su tokiam pačiam keliam, aš atsimenu, kai aš skinny jeans, žodžiu. Skinny jeans. Nu, aš tais laikais. Tais laikais. Gerai, tai kalbant dar apie Korėją, kokias vietas siūlytum nuvažiuoti pačioj Korėjoje be Seulo, be tokių didmiesčių? Nu, čia tikrai sudėtingas klausimas man, nes aš negaliu pasakyti, kad aš labai didelė keliauninkė būčiau. Iš esmės, mano vyras mane visur vežiojo. Didieji miestai, man atrodo, svarbu aplankyti, tai ne tik Seulą, bet ir Pusaną. Tada gal Džedžių? Džedžių salą, kurioje aš nebuvau, tai nelabai galiu parekomenduoti, bet žinau, kad tikrai verta dėmesio. Tai taip, Džedžių sala turizmo prasme, turistiniais tikslais vykstant į Korėją reikėjo to ją aplankyti. Nami sala, ten, kur ežere yra sala, į kurią tu gali patekti tik su laivu, su keltu, ir tada ten daug viskų serialų yra filmą, su dviračiais, ten, kur dviese gali atsisėsti, ir daug alėjų, tokių ten, kur klevai susodinti, ar kas ten, tokie kažkokie medžiai, žinai, istoriai tokie. Okay. Jo. Okay. Aišku, į kalnus siūlyčiau, bet kokius. Pabandyti korėjietišką, žodžiu, hiking kultūrą. Soraksan, čia dabar rodo kaip tik iš Soraksan skaidrę, tai pabandyti užlipti kelis kalnus,
Ar pati bandai? Bandžiau. Ir kaip? Užlipau ir į Saraksan, užlipau ir Seule, kiek įmanoma daugiau kalnų aplankiau, palaipioti, palipinėti. Žinai, nuo kalno priklauso. Yra lengvų maršrutų, yra žiūrių, kur parašyta, kad greitai ten valandos ar 2, bet žiūri, tu jau, boulderingu užsiemi, kad tu realiai jau kabi ant palos. Žinai, vienas žingsnis ir tu jau, tenka kopinėti po kalnus. Tai tiem, kam patinka, žinai, kopinėjimas, alpinizmas, hikingas, tai svajonių šalis tikrai. Šitą faktą reikia paminėti, kad Korėjos teritorijoje 70% yra kalnai. Kad korėjiečiai, tai tie 50 milijonų gyventojų, gyvena 30% žemė. Eina savo. Jo, ir Korėja nėra tokia žiauriai didesnė už Lietuvą, bendrai paėmus plotą. Be salų skaičiuojant, ta žemyninė dalis, tai Korėja gali per 5-6 valandas pervažiuoti visą pilnai. Taip. Nuo viršaus iki apačios. Tai mūsų Lietuva irgi 4 valandas. 3-4. Tai šiek tiek didesnė, bet ne tiek daug, o gyventojų turim 50 milijonų ir jie 30%. Bet tai ir matosi, žinai, dideli pastatai, visi butai, jeigu pas mus ten 4 aukščiai, 5 aukščiai, maksimum ten 9 aukščiai, ar ten kartais pasitaikantis 11 aukštis čia pas mus, tai tenais, žinai, 30, 40, 50. Taip. Ja. Tie kvartalai, kur būna miegamieji šakės. Kur tu ateini ten kaip toj Inception filme jautiesi, kur tu pakeli galvą ir tu dangaus nematai, nes tie pastatai kažkaip net akį, žinai, taip užbūrė, kad atrodo taip kyla į viršų ir tave uždengia pastatas, kur tokie blokai eina, tokie kaip futurizmas visiškas. Visiškai. Man irgi galvat šokas buvo tas, kad paprasti daugiaaukščiai, bet jie žiauriai aukšti ir jie labai arti šalia vienas kito ir jų labai daug. Ne taip, kad vienas, žinai, stovi, čia kaip pas mus Helios City, žinai, piu. Ar ten prie Europos keli, žinai, pastatai. Čia jų blokas toks ir jie uždengia, pavyzdžiui, visą vaizdą. Taip, ir paskui pradeda įsivaizduoti, kad kiekvienam tam mažam langelį gyvena šeima ir ten kiek ten tų žmonių neįmanoma suprasti. Jo. Dar apie haikinimą šitą. Tai aš ką pastebėjau Korėjoje, kad vieną sykį aš irgi jau tik tai kalną, nes aš netokia ekstremali. Ir pastebėjau, kad labai daug garbaus amžiaus žmonių varo tais kalnais, kas mane taip nustebino, kaip, ta prasme, aš ten dūstu po kilometro paėjimo, kaip jie užlipa į viršų. Aš irgi nelabai suvokiu, bet, žinai, korėjiečiai neveltui jų tas kovų menas tradicinis yra taekwondo, ir, lietuviškai taekwondo vadinasi, taigi jo esmė karate, kokia iš Japonijos kilas karate, ar aikidoje eina su rankom, ne, pagrinde, o taekwondo yra būtent su kojom, jeigu su kojom mušasi, jie turi tvirtas kojas, kadangi šiaip gyvena, pavyzdžiui, Seulas ar Busanas, jeigu kalnuoti miestai, tai net ir metro, kad tu nueitum, tu turi ten po kalnus lipinėti pogrindyje. Užsitreniruoja. Jo, aš manau, kad jie realiai užsitreniravę ir jie jau matyt genetiškai turi tiesiog tvirtas kojas ir jeigu tu nuo vaikystės kopinėjai po kalnus, tai jie matyt, mes dūstam, žinai, o jiem čia kaip, žinai, lygių keliai. Jo, galimai. Žinai, mes, pavyzdžiui, Vilniui Tauro kalną turim realiai centrą vienintelį. Ir tada ten Bekešas ar ten 3 kryžių, bet... Iš tikrųjų, Lietuvoje nėra palyginus. Taip. Gerai. Tai prieikim prie Hangul mokyklos. Kuo ji yra kitokia nei kitos korėjiečių mokyklos Lietuvoje? Arba bet kur? Tai ko jinai kitokia? Galbūt tom, kad jinai realiai vienintelė privati mokykla Lietuvoje, kuri moko korėjiečių kalbos. Yra dar kelios vietos Lietuvoje, kur galima mokytis korėjiečių kalbos, bet jų yra labai nedaug. Ir kitos vietos fokusuojasi labiau į įvairias Azijos kalbas, turi ir japonų, ir kinų kalbą, o mes esam būtent tik apie korėjiečių kalbą. Žinai, mūsų mokykla yra išskirtinė to, kad mes fokusuojamės tik į korėjiečių kalbą, mūsų mokytojas yra arba gerai šnekančios korėjietiškai, arba korėjietis, ir mes verdame tik tai Korėjos, žinai, temai. Taip pat gal kuo mes skiriamės, jeigu taip lyginant ne pačią mokyklą kursus mūsų, tai mes turim stiprią programą, bent jau aš taip tikiu ir manau, kad mūsų mokiniai sutinka su manim, tikiuosi sutinka. Mes mokomės pagal Seulo universiteto, žinai, programą, pasiėmė gerus vadovėlius. Jie įgoj kitą, aš atsimenu, kai aš pradėjau dėstyti pradžiai, mes iš Yonsei, man atrodo, ėmėm vadovėlius, dabar mes iš Seulo universiteto. Tai programa yra ganėtinai subalansuota, mes turim ir kalbėjimo pratimų, ir klausimo, ir rašymo, ir daug namų darbų.
Ir atsakomybės mokiniams duodam. Nėra taip, kad čia tik tai, žinai, apsimeti, kad lankai kažkokį brelį, iš tikrųjų tai ten tik tai tam, kad mama, žinai, nieko nesakyti. Taip nėra. Tai ir mokomės ganėtinai mažose grupelėse, tai iki maksimum 8 mokinių, bet niekada tie 8 mes nepriemam iki maksimum, dažniausiai būna 4-5 mokiniai grupėse, tai daug individualaus dėmesio mokiniams. Ir gal dar toksai skirtumas būtų esminis nuo kitų vietų, kad mes daugiau fokusuojamės į suaugusius žmonės. Tai nuo kelių metų būtų mokiniai? Pagrindinė kursai yra nuo 16 ir daugiau. Vidurkis, sakyčiau, yra, gal dalis nustebs, bet yra apie 30. Mes turim mokinių tikrai brandžiam amžiui, mes turim ir 60+ mokinių, turim daug ir studentų, turim ir nemažai gimnazistų, tai realiai pradedam nuo gimnazistų ir kopiam aukštyn. Taip yra dėl to, kad aš tiesiog pajaučiau, mes kartais dirbam ir su jaunesniais, bet pastebėjau, kad kol kas ta motyvacija mokinių, kurie ateina mokytis, kurie yra jauni, retai būna jų pačių sukurta. Ir mums tiesiog, gal ir dėl to, kad yra ir lengviau, tiesiog paprasta priežastis lengviau tiesiog mokyti, bet ne tik tai tiesiog norisi būti su mokiniais, kurie mokosi kalbą dėl to, kad jiem patinka, dėl to, kad patys taip nusprendė, negu kad, žinai, tėvų atvedami vaikai. Tai nieko prieš darbą su vaikais, aš esu turėjus pačius geriausius mokinius pačio jauniausio amžiaus, tai dar iki dabar atsimenu Akvilę mokinę iš Šilutės. Jinai pradėjo, man atrodo, 11, baigė mokytis 13, žodžiu, 2 metus mokėsi privačiai dar pas mane. Tai buvo labai faina, bet tokių mokinių tikrai yra vienetai, žinai, kur patys nori, tėvai tik padeda, tik pastumė, tik suranda, kur nueiti, sumoka už juos, bet didžiąją dalim darbas su paaugliais nėra tikrai lengvas. Ir mėgsta jie ir neateiti pamokas, o žinai, kas nutinka, kai neateina, tai mes kažkaip paeksperimentavom, metų iš metų žiūrėjom, supratom, kad Lietuvoje kol kas korėjiečių kalbą rimtai mokytis nori tik tai jau šiek tiek subrendę asmenys ir nusprendėm fokusuotis į juos, nes, kaip ir sakiau, mes nesam mokykla kaip po vidurinė ar gimnazija. Tai reiškia, kad pas mus ateina. Mes norim mokyti tuos, kurie nori mokytis ir kurie nori mokytis iš tikrųjų, o ne tik apsimest, kad jie mokosi. Tai dėl tos priežasties, matyt, mes likom dirbti su vyresniais žmonėm. Okay. Ir kaip apibūdintum savo pamokos struktūrą? Kas vyks? Aišku, priklauso gal nuo lygio. Jo, priklauso nuo lygio, bet tai pradžiai dažniausiai mūsų pamokos paprastai trunka apie 1:20 minučių arba 1:30. Jeigu privačios individualios pamokos, tai po valandą. Čia visą laiką pradžiai laiką skiriam namų darbų darimui, tikrinimui. Nedarimui, atsiprašau, bet tikrinimui namų darbų. Tada, o toliau priklauso nuo pamokos, arba tęsim tai, ką pradėjom mokytis, gramatikas, tada darom pratimus, tada žodžiu, išeinam kažkokią naują gramatiką ir tada skirtingus pratimus darom su ją. Tai rašybos pratimus, tai kalbėjimo, tai klausimo su ta pačia gramatika, tada vėl įmam naują gramatiką ir vėl skirtingai pratimai su skirtinga gramatika. Tada kas kelias pamokas darom kartojimą. Kartojimą, kad dažnai darom ir pamokos pradžiai, žodyną, žodžiu, turim įvairius, dabar apps yra prikurtų įvairių ir būdų mokytis žodžius įdomiau negu, kad, žinai, ant popieriaus lapelio rašyti. Tai turim visokių flashcardų, turim visokių žaidimų kompiuterinių, kur susijungia mokiniai ir tarpusėje varžos visokių ten lenktynių ir panašiai, tai tas mokiniam patinka ir taip galima išmokti irgi žodžius, kurių, žinai, nemėgsti galbūt. Tai įvairius metodus naudojam. Ar naudojat pop quizus tokius, kur nežino, kad rašys, bet tokia šiandien prašot man. Ne, gal tokio streso, žinai, nekeliam, vien dėl to, kad vis dėlto, sakau, mes nesam, mokiniai vis tiek ateina savo malonumui labiau mokytis, tai turim aiškę struktūrą ir dažniausiai tokie pop quizai, tokie, žinai, Pilypas kaip iš kanapių šokia kontroliniai, jie galbūt mokytojui faina, nes tu gali pasižiūrėti mokinių lygį tuo metu ir pasitikrinti, bet mokiniams jie yra stresas. Taip. Mes nesistengiam stresuoti, žinai, mokinių,
netokia mūsų misija mokyklai. Mūsų misija yra, žinai, smagiai praleisti laiką, bet kad jisai būtų produktyvus, tai taip nedarom. Bet turim visokių, būna ir diktantus padarom, bet dažniausiai pranešama būna, kad sekančią dieną bus diktantas. Nu gerai, prisipažinsiu, gal buvo keletas papkėsų, taip, negaliu pasakyti, kad visai mes taip nedarom, bet karts nuo karto pasitaiko, visko būna, bet, ja. Visko reikia. Šiaip kuo daugiau įvairovės, to geriau. Taip. Gal turi kokių smagiausių momentų su mokiniais, kuriuo atsimeni? Arba kas smagiausia būna per pamokas, kai mokiniai ateina pasiruošę, ar ateina su gera nuotaika? Man patinka, kai mokiniai ateina su klausimais. Okay. Nes, žinai, mes kadangi turim daug pamokų online, tai, žinai, lengva labai pasislėpti už kameros, arba ten pasakyti, šiandien aš ten be kameros būsiu ir panašiai, kas man nelabai patinka, bet, visko būna gyvenime, žinai, ar ten nenori, ar serga, ar kažkas. Tai to aktyvaus dalyvavimo, kai yra pamokoje, kai mokiniai reaguoja, žinai, į tai, ką aš pasakau, arba užduoda klausimus, kai jiems rūpi, būna, šiaip man random klausimai patinka. Tuo tarpu jiems, mokiniams juos užduoti nepatinka, nes jie galvoja, kad jie čia kaip, žinai, random tiesiog išsišoko ar kažką pasakė. Tuo tarpu man labai patinka, kai mokiniai užduoda kažkokius net ir visai nesusijusius su ta tema klausimus. Taip. Smagu atsakyti dalykus, kurie jiems rūpi. Okay. Ir vis, taip, žinai, įneša naują vėjo į pamoką. Na taip. Ar gal pastebi, kokias klaidas tie mokiniai daro, ar tokias tu pačias darai, kai mokinaisi korėjiečių kalbos? Šiek tiek mes jau kalbėjom apie tai, kas trukdo, žinai, kad jeigu praleidi daug pamokų ir tada pasivyt būna sunku, tai aš sakyčiau toksai, vis dėlto lankomumas yra labai svarbu. Ir galbūt mokiniai to kartais neįvertina, nežino, kad praleidus jie praranda daug, tikrai praranda daug. Tai lankomumas yra svarbus dalykas ir namų darbų darimas yra svarbus dalykas. Būna, kad mes išeinam kažkokią gramatiką ir jie išeinam tik kartą ir nepadarius namų darbų, žinai, lieka spraga. Tai, kad tų spragų neliktų, reikėtų tikrai ir kruopštumo, ir lankomumo. Aišku, čia toksai truputį perfekcionizmas girdisi iš mano pusės, bet tas toksai stabilus mokymasis, man atrodo, užtikrina, kad net ir praleidus kažką tu galėsi ir pasivyti ir žinai. O didžiausios klaidos, gal dar viena iš klaidų, tai yra baimė kalbėti. Žinai, baimė atsakinėti klausimus, baimė kažką pasakyti, baimė kreiptis į mane korėjietiškai. Tai mes jau vėlesniuose kursuose jau stengiamės kalbėti korėjietiškai, nors ir visi sėdi lietuviai, bet stengiamės korėjietiškai kalbėti. Ir aš toliau kreipiuosi korėjietiškai savo mokinius, ten ungneši, donataisi, o jie toliau nesako sansengnim, nesikreipia į mane mokyti, sako mokyti. Nors aš prašau, kad kreiptųsi, žinai, korėjietiškai. Tai ta baimė, bet niekaip aš kitaip, čia yra jų pačių, ta prasme, tas žingsnis turi būti, niekaip aš neįdėsiu savo burnos į jų burną ir neįdėsiu tos motivacijos, žinai, jiems kažkaip negaliu instaliuoti tiesiog, nei motivacijos negaliu instaliuoti, nei, žinai, savo žinių negaliu instaliuoti. Tai turi būti jų noras pasakyti ir jie turi tą jau patys daryti. Mes galim kartu, žinai, sėdėti pamokoje, praeiti kursus iki 6 lygio, ar ten 8, ir jie gali nieko neišmokti, jeigu jie patys, nesėdės prie dalykų. Turi prasilaužti. Tiesiog turi daryti tos žingsnius, turi pradėti naudoti kalbą. Tai čia gal pagrindinis, man atrodo, toksai, žinai, pagalys ratuose. Tas nenaudojimas kalbos. Tai tada aš grįžčiau prie to atgal į tą psichologinį, žinai, aspektą. Tai kodėl tu mokaisi jos? Dėl ko? Yeah. Kad nekalbėti niekada, ar kad pinigus išleisti kursus ir niekada nieko neišmokti. Tai toksai, žinai, kartą yra tekę atsisveikinti su mokiniais, netgi taip. Ne blogąja prasme, gerąja iš esmės, bet yra tekę sustabdyti vieną lygį, kur aš matau, kad mokiniai, nelygiai atsiprašau, pamokas individualias, kur aš matau, kad jau viskas, jau mokinys, tiesiog psichologinis, žinai, yra barjeras. Ir buvo momentas, kad mes ten jau buvo labiau psichologinės konsultacijos pamokų metu, negu kad mokotės darbas. Ir aš nusprendžiau, kad čia yra riba, aš jau ir nebenoriu net pinigų, žinai, imti už pamokas, kuomet aš jaučiu, kad tai jau nebe pamokos. Kai žmogus tiesiog
turi visas žinias, turi visą bagažą, parašyti viską parašo, bet tiesiog negali persilaužti. Ir tai va čia toks vienas, gal perinant per kažkokių sunkesnių momentų, tai kaip mokytojai tikrai įvairių iššūkių, žinai, kliūna. Tai yra mokinių, kurie prasilaužia, yra mokinių, kurie turi įvairių psichologinių problemų, tiesiog ne mokinių, bet žmonių, bendrai kalbant. Ir jiems apskritai mokytis bet ką yra sunku. Tai jiems iš tikrųjų, man atrodo, eiti toliau mokytis, kuomet mokymasis jiems yra nemalonus dalykas, tai galbūt nėra teisingas kelias. Aš manau, kad apskritai turi kalbos mokymasis patikti žmogui, jeigu jis ją mokosi. Ir, vėl, grįžimas prie motyvacijos, dėl ko tada mes mokomės, žinai, jeigu tam, kad kažką pralaužt, tam, kad įrodyt kažkam kažką, žinai. Tai tokia biški liūdnesnė tema, bet tikrai susiduriu su tuo, nes jau 5 metai kaip mokau, žinai, tai įvairių mokinių, įvairių žmonių sutinku, pati labai daug mokausi iš savo mokinių, ypatingai pradžiai, pirmus kokius 2 metus, tai toksai, žinai, šviežias mokytas, šviežia programa, bet dabar vis mažėja, nes mūsų kursai vis mes ką nors mokytam sugalvojam, kaip įtraukti ir įvairių poreikių turinčių žmonės, lėčiau besimokinančius kažką, ar jiems, jeigu sunkiau, tai mes tiesiog daugiau individualaus dėmesio skiriam, atskirai būna pasikalbam su mokiniais. Tai nėra taip, kad nesame mes tokia labai kažkiek, žinai, sausa mokykla, kuri nekreiptų dėmesio į mokinius. Jeigu aš matau, kad tą pamoką mokiniai labiau reikia paguodos ir kažkokios emocinio palaikymo besimokant kalbą, tai mes taip gali būti, kad pusė pamokos bus pokalbis apie jų būseną netgi, o ne gramatikos kažkoks toliau ėjimas, visiškai ignoruojant, kad mokiniui dabar visiškai niekas į galvą daugiau nebetelpa. Tai jo, mokytojo darbas yra toks. Skamba sunkiai, bet... Skamba gal kažkiek sunkiai, bet jis to pačiu yra labai praturtinantis, nes, žinai, matai, kaip progresuoja žmogus, kaip atsiveria, kaip pralaužia tam tikrus, žinai, psichologinius barjerus, nes labai dažnai būna, kad mokiniai turi problemų su mokymusi ne dėl to, kad jie turi problemų su mokymusi, o dėl to, kad jie psichologiškai, pavyzdžiui, galvoja, kad jie yra neprotingi. Ir, pavyzdžiui, save visai keikia, su diržu, perkeltinė prasme save visą laiką kažkaip engia, sako, aš koks kvailas, aš nieko negaliu čia išmokti, aš to vieno žodžio mokusi, niekaip negaliu prisiminti, žodžiu, baudžia savo. Ir aš matau, kaip baudžia ir mes tada, žodžiu, dirbam ir su tuo. Taip. Bet tai nėra vis dėlto mano profesija, mes stengiamės, jeigu aš jau matau, kad kažkaip vis tiek grįžtame į pamokos, žinai, rėmus, bet visko būna, būna tokių epizodų. Jeigu tu galėtum grįžti į pačią pradžią korėjiečių kalbos mokymosi, kokį patarimą duotum savo? Oi, patarimą. Žinai, aš manau, kad ganėtinai mano ta istorija buvo sėkminga. Aš ganėtinai dariau viską, ką galėjau tuo metu. Galbūt patarimas, kad būtų galėjau gal labiau atsipalaiduoti, kalbant, žinai, gyvai su korėjiečiais, tiek nesijaudinti pokalbio metu. Bet apart to, aš manau, kad ganėtinai aš kažkaip praėjau tą pradinį epizodą sėkmingai ir stengiuosi kitiems irgi papasakot, kaip jį praeit sėkmingai. Aš čia gal ir skamba kaip toks biškai savęs pagirimas, bet manau, kad tą patį daryčiau, ką ir dariau. Tai, nes tai buvo pastvirtino, tai buvo sėkminga. Greitai aš prasilaužiau ir pradėjau vertijaut, pradėjau daryti dalykus, tai... Okay. Aš tengiuosi kaip tik pasakoti šitą savo istoriją, nes mokiniam labai patinka, žinai, girdėti apie mokytoją, irgi ne tik apie sausai, apie, žinai, gramatiką, dalykus kažkokius pamokų metu, tai... Jo, kažkoks toksai, žinai, teka energija, tekėjo man tuo metu energija būtent korėjiečių kalbos matyti klausimų. Ir nes yra dalykų, kuriuos aš irgi darau ne visai blogai, bet juos daryti yra sunku. O yra dalykų, kuriuos darau gerai, bet juos taip pat daryti yra lengva. Okay. Tai, čia vienas buvo iš tų. Kaip tu manai, ar geriau save taip mesti į tą kalbą ir bandyti tiesiog, kaip išeina tuo momentu kalbėtis, ar geriau taip struktūriškai, gramatiškai viską nuo pat pradžių su taisyklėm mokintis ir tik tada taikytis
realiam gyvenime. Šiaip geriausia būtų, jeigu būtų dalykus vienu metu būtų galima padaryti. Tai tu mokaisi struktūrą, tu griaučius dėliojasi kažkoje mokykloje, kažkokiuose kursuose ir tuo pačiu tu turi ir aplinką, kurioje tu gali, žinai, iš karto bandyti čiaudyti tos gramatikas, bandyti naudotis. Tai šiaip labai geriausias, matyt, būdas yra visapusiškai save apsupt korėjiečių kalba. Bet jeigu reikėtų, žinai, nuo žmogaus priklauso. Yra žmonių, kuriem reikia sistemos, kuriem reikia aiškiai pasakyti, vat yra A, yra B ir yra tada C, žinai. O yra žmonių, kuriem toks tradicinis metodas netinka ir jie išmoksta, jie gali puikiai mokėti daug kalbų, bet jas visas gali būti išmokę kažkur turgui. Tie patys, žinai, karavanuose keliaujantis arabai, jie ten mokėjo po daug, žinai, senovė ir dabar moka po daug kalbų ir jie visi susigaudė, žinai, perliukus, kažką nugirsta, išmoksta. Tai labai nuo žmogaus priklauso nuo kultūros, nuo to, kaip tau patinka ir tinka mokytis. Tai reikia žinot, kas tau tinka, kas tau patinka. Nepabandžius, nežinosi, gali pabandyti visko. Nežinau. Ir tada atsirinkti, kas tau geriausiai važiuoja. O kaip manai, ar tiesiog klausant K-pop dainų ir žiūrint K-dramų, ar įmanoma išmokti korėjiečių kalbą? Aš esu sutikus žmonių, kurie sako, kad taip. Aš esu girdėjus, kaip jie šneka. Ir Norėčiau uždėti tokią juodą lipnę juostelę jam, žinai. Supratau. Tai, jeigu praplėsti šitą mano teiginį, tai dramose dažniausiai jeigu tu pradedi mokytis ten iš kažkokių K-dramų ir dainų, nėra tai tragedija, reikia to klausimo, reikia mokymosi iš tų K-dramų ir dainų, bet kalba nėra tokia, kokia yra dramose. Kodėl? Todėl, kad tu mokaisi kalbą kaip užsienietis. O tose visose dramose jie tarpusėje šneka kaip draugai. Jie šneka dažniausiai neformalia kalba, buitinė kalba. O mes dažniausiai užsieniečiai būdami, jeigu mes ir mokomės, arba jau ir išmokę esam korėjiečių kalbą, mes naudosim, žinai pati, mandagią kalbą. Jūsinsim, kitaip sakant, visus, o ten kitur visur jie tuina vienas kitą. Tai, serialuose, tu prasme, nes ten yra rodomi juk santykiai dažniausiai tarp artimų žmonių, draugų ar kolegų. Tai prisimoko visokių žodžių, keistų frazių, kurias po to naudoja ant turistų čia Vilniui, ar Lietuvoje, ar nuvažiavę į Koreją. Opa, sarang, hei. Žinai, visi šitie. Tai, mičiasa? Aš turiu mokinių, kurie ateina prisiklausę, buvo, sunsinimigi mua. Tai aš juos iš karto į vietą per pačią pirmą paskaitą, pastatau, nes tai yra visų pirma, didžiulė klaida, tai yra žiaurus netaktas. Tai jeigu ir jie Koreją nuvažiuoja ir pirmam pasitaikiusi žmogui, sako, adžiasi, įgiaulmeja, taip negalima. Būnant užsieniečių yra taisyklės, socialinės normos, mes turim jų klausyti, mes turim... Pačioje kalboje yra labai daug kultūros. Taip, pačioje kalboje yra labai daug kultūros, tai tiesiog atrodo kaip neparausta burniai, dažniausiai, kurie prisimoko labai jau iš serialų kokių nors. Priklauso, aišku, nuo kokių serialų mokosi, bet jo. Yra tas momentas, kad reikia to formalaus mokymosi, arba reikia bent jau žinoti šitą faktą, kad serialuose tu girdi buitinę kalbą, kurią tu kaip užsienietis greičiausiai gyvenime niekada nekalbėsi, nebent turėsi artimus draugus Korėjai, arba turėsi šeimos narių, kurie yra korėjiečiai. Ačiū tau labai. Aš atsigersiu daug. Atsigerk. Mes jau užsišnekėjome, ne? Kiek dabar valandų? Pusę. Beveik pusę, jo. Tai galbūt kažką nori pabaigai dar pridurt, pasakyti, ko aš nepaklausiau galbūt, ar kažkas, kas galvoj yra? Kas mano galvoj? Aš manau, kad mes čia šiandien labai daug aptariam dalykų, ganėtinai taip, gal iš dalies ir paviršutiniškai, tai gal kažkada mes ateityje turėsim vėl progą podcastint ar kažkokį turinį įkelt, tai norėčiau paskatinti žiūrovus užduoti klausimus mums komentaruose, ne klausimus, gal labiau, ką norėtų išgirsti, kokią temą, žinai, mus diskutuojant. Čia dabar stop, truputėlį reklaminė pauzė. Noriu paminėti, kad nuo rugsėjo mėnesio prasideda naujas semestras mūsų mokyklai ir laukiam visų norinčių pradėti mokytis korėjiečių kalbos arba tęsti mokymasi. Pas mus svetainiai www.hangul.lt galima užsiregistruoti kursus.
Visiems nuo 16 metų, tai laukiam jūsų. Na ir pabaigai gal kokį sakinį korėjietiškai pasakyti. Kokį... Ką čia man dabar pasakyti? Galbūt palinkėjimą būsimiems mokiniams arba... Fighting! Fighting. Arba kuore pajo. Gerai. Gerai. Ačiū tau, Adrija. Ačiū tau, Severija. Iki. Iki.